Dabartinėme kontekste ciniška ir neteisinga Ukraina ir Rusija vadinti broliškomis tautomis. Brolis, kuris ateina į svečius, atima pasus, išprievartauja, išžudo tavo šeimą, ištremia tavo vaikus. Tave nukankina Rusija, viską išvagė. Tada namus susprogdino, o tai, kas lieka, paskelbė savo nuosavybę, yra ne brolis, o banditas. Iškreipyta istorija Rusija nuo 2014 metų vis intensyviau naudoja bandydama pateisinti ir racionalizuoti Krymo aneksiją, separatistų rėmimo Donbase, o dabar ir vasarį pradėta plataus masto karą. Anot žudiko Vladimiro Putino, Ukraina neturi teisės į dalį teritorijų, ir tai yra daug didesnė dalis nei Donbasas, ir savo suverenitetą. O ten, neva, gyvena milijonai etninių rusų, kurie atseit yra priverstinai ukraininami. Tačiau Ukraina ir Rusija vadinti broliškomis, neigti Ukrainos tautinę savimonę, yra ir faktiškai klaidinga, ir naudinga Rusijos banditiškai politikai. Pradėkime nuo to, kad Kyjivas už Maskvą senesnis daugiau kaip 600 metų. Glausta Ukrainos istorija. Pirma dalis. Kyjivo Rusia. Kyjivo Rusia, kurios teritorijose buvo ir Rusija, ir Ukraina, Rusijos propagandos linijoje dažnai naudojama kaip neva įrodymas apie įsivaizduojamą bendrą Rusijos ir Ukrainos tapatybę. Tačiau nuo tada, kai 9 amžiuje ją įkūrė vikingai, iki 13 amžiaus, kai Kyjivo Rusia užkariavo mongolai totoriai, tai buvo ne vientisas darinys, o smarkiai susiskaldžiusių kunigaikštysčių federacija. Mongolai totoriai buvo negailestingi. Jie 13 amžiaus pirmoje pusėje taip nusiaubė Kyjivą, kad išgyveno tik 4% miesto gyventojų. Prieš mongolų invaziją Maskva buvo nereikšmingas susiskaldžiusios Kyjivo Rusios miestas, kuris neturėjo nei kultūrinės, nei religinės reikšmės. Rusijos valstybė kūrėsi kaip žiauraus mongolų totorių jungo rezultatas, griūvant ir silpnėjant aplinkinėms kunigaikštystėms. Nuo 14 amžiaus pirmos pusės daugiau kaip 200 metų pietvakarių teritorijas apimančias didžiąją dalį dabartinės Ukrainos, įskaitant Kyjivą, užkariavo ir formaliai valdė Lietuvos didžioji kunigaikštystė. O po to dar 200 metų ukrainiečiai gyveno abiejų tautų respublikoje. Tose teritorijose gyvenę žmonės ėmė formuoti atskirą identitetą nuo to, kuris formavosi mongolų totorių, o paskui maskvėnų valdomose teritorijose. Pamažu formavosi ir unikali ukrainiečių kultūra su baroko architektūra bei ukrainiečių kalba, kuri Lenkijos Lietuvos valdomose teritorijose vystėsi atskirai nuo rusų kalbos. Taigi didžioji dalis dabartinės Ukrainos teritorijos liko europietiška. Jie istorikai priskiria vakarų civilizacijai. O Rusija formavosi azijietiškoje mongolų totorių įtakoje, todėl yra krikščionių ortodoksų ir islamo civilizacijos mišinys. Įvairiose dabartinės Ukrainos teritorijose 16-18 amžiuje ėmė formuotis pusiau savarankiški valstiečių karių kazokų būriai. Pradėtos kurti nepriklausomos de facto valstybės – Zaporožės sečia, o vėliau kazokų hetmanatas. Ideologiškai kazokai buvo susiskaldę. Tai sukildavo prieš ATR bajorus, tai pasirašydavo susitarimus su Rusijos imperija, tačiau slapta derėdavosi dėl įstojimo į ATR. Tai sukildavo prieš carinę Rusiją, tai ir prieš carinę Rusiją, ir prieš ATR. Tačiau nepaisant vidinių nesutarimų, kazokų tikslas buvo autonomija ir savarankiškumas. Po galutinio abiejų tautų respublikos padalyjimo 18 amžiuje, Rusijos imperija absorbavo dabartinės Ukrainos dalį, išskyrus dalį vakarinių teritorijų, kurias aneksavo Austrija. Ukrainos teritorijos išliko Rusijos dalimi 120 metų. Rusijos imperatoriškoji valdžia sistemingai persekiojo ir naikino bet kokias ukrainiečių kultūros išraiškas ir nuolat bandė slopinti ukrainiečių kalbą. Nepaisant to, 19 amžiuje susiformavo ir įsitvirtino savita ukrainiečių tautinė savimonė. Ypač tarp elito ir inteligentijos, kuri dėjo įvairias pastangas toliau puoselėti ukrainiečių kalbą. Antra dalis. Sovietų okupacija. Žlugus Rusijos imperijai po 1917 metų revoliucijų, ukrainiečiai paskelbė savo valstybę.
Tačiau po kelerių metų karo ir beveik nepriklausomybės Ukraina vėl buvo padalinta tarp besikūrenčios Sovietų Sąjungos ir nepriklausomybę atkūrusios Lenkijos. Sovietai toliau naikino Ukrainos identitetą užgrobtose teritorijose. Per Holodomoro genocidą, kai sovietai dirbtinai sukėlė badą, mirė bent 5 milijonai žmonių. Aukų buvo tiek daug, kad istorikai vis dar atlieka tyrimus ir bando nustatyti tikslų mirusiųjų skaičių. Tai didžiausias ir baisiausias tyčinis badas istorijoje. Ši traumuojanti patirtis dar labiau paskatino ukrainiečius kovoti prieš sovietus. Pasipriešinimas aktyviai vyko ir antrojo pasaulinio karo metu. Tačiau tik byrant Sovietų Sąjungai, 1991 metais Ukraina oficialiai paskelbė nepriklausomybę. Rusijos braižas panašus ir dabartinio karo Ukrainoje metu. Žudoma ukrainiečių tauta, naikinamas jų kultūrinis paveldas ir identitetas, grobiami, prievartaujami ir į Rusiją tremiami ukrainiečių vaikai, o uostuose vagiami grūdai. Dėl to kenčia ne tik Ukraina. Didelė pasaulio dalis gali būti priversta kovoti su maisto trūkumu ar net badu. Jei skaitytumėte Lietuvos istoriją, rastumėte daug panašumų su tuo, ką daro į svetimas teritorijas įsiveržę rusai. Taigi, nuostabioji rusų kultūra realybėje reiškia naikinti ir nešti mirtį. Trečia dalis. Pietrytinės teritorijos arba Donbaso atvejis. Tai, kad Ukraina negali egzistuoti be Rusijos, nes yra jos kultūrinio ir nacionalinio identiteto dalis, tik per klaidą Sovietų Sąjungos išardymo metu paskelta nepriklausoma, diktatorius Vladimiras Putinas ir jo banditai kalba jau seniai. Rusai įsitikinę, kad pietrytinės Ukrainos teritorijos, kurios yra daug didesnės nei Donbasas, pagristai turėtų būti laikomos Rusijos dalimi, kuri buvo netyčia prarasta Ukrainai 20 amžiaus perversmuose. Žudikas Putinas šias Ukrainos teritorijas vadina Naująja Rusija, Novorosija. Toks terminas perteikia melagingą žinią, kad didelė pietrytinė teritorija neva istoriškai nėra susijusi su likusia Ukrainos dalimi ir yra labai rusiška. Tačiau ir tai dar vienas Kremliaus propagandos išmislas. Tiesa, kad tikslios istorinės Ukrainos pietrytinės sienos iš tiesų sunkiai nustatomos. ATR valdymo laikai šios teritorijos buvo retai apgyvendinta niekieno žemė, kuriai nuolat grėsė totorių antpuoliai. Iki 17 amžiaus Zaporožės kazokai sugebėjo kontroliuoti dalį teritorijų ir bandė jos apsigyventi. Tačiau šiose stepėse pastovus gyventojame kurtis maždaug 19 amžiaus pradžioje, o jų etninė sudėtis buvo labai įvairi. Rytinės Ukrainos sienos formaliai nubraižytos 1919-1924 metais kaip Ukrainos Sovietų Socialistinės Respublikos UKRSSR ribos. Dėl ko dabar ir niršta Putinas ir jo aplinkos propagandistai? Jų teigimu, Rusijos teritorijos, kurios niekada neturėjo nieko bendro su Ukraina, visas Juodosios jūros regionas ir Rusijos vakarinės žemės, neatsižvelgiant į etninę sudėtį, buvo perduotos Ukrainai. Tačiau tai melas. Nes pirmasis sovietų surašymas 1926 metais parodė, kad visoje rytų Ukrainos teritorijoje etninių ukrainiečių skaičius gerokai viršijo etninius rusus. Etninę sudėtį vėliau pakeitė Holodomoro genocidas. Tačiau jei etninę sudėtį regione dirbtiniu būdu pakeitė genocidas, ar galima tą regioną vadinti rusišku? Perbraižydamas rytinės Ukrainos sienas ir perrašydamas istoriją, o dabar karą ten sukėlęs Putinas, paskatino daugumą ukrainiečių priešintis Rusijai. Jie dabar kovoja už visos Europos demokratiją ir parodo, kad tikrai nenori būti Rusijos dalimi. Tai buvo ir 2013 metais, kai per Maidano revoliuciją buvo nuverstas prorusiškas prezidentas Viktoras Janukovyčius. O protestuotojai aiškiai parodė, kad jiems nereikia rusų. Jie nori puoselėti savo kultūrą ir būti vakarų dalimi. Tai puikiai iliustruoja ukrainiečių poetės Anastasijos Dmitruk į dainą paverstas eilėraštis tapęs Maidano kovotojų himnu. Mes niekada nebūsim broliais. Nei pagal tėvynę, nei pagal motiną.
Jūs neturite dvasios būti laisvais. Mes netapsime su jumis net įbroliais. Jūs pasivadinote vyresniaisiais. Tegu mes jaunesnieji, bet mes ne jūsų. Mūsų taip daug, bet jūs dėja beveidžiai. Jūs dideli, bet mes didingi. Pas jūs caras, o pas mus demokratija. Niekada mes nebūsim broliais. Valstybinėse apklausose absoliuti dauguma gyventojų pasisako už stojimą į NATO ir Europos Sąjungą. O dar prieš Rusiją įsiveržiant į Ukrainą, beveik visi šalies gyventojai išreiškė neigiamą požiūrį į Rusiją. Gaila, bet vakarų lyderiai to neišgirdo ir neįvertino anksčiau, nei savo krūvinus nagus ten suleido Putinas. Ukraina ir Rusija nėra broliškos valstybės. Rusija – teroristinė. Ukraina – demokratiška. Broliškos valstybės padeda viena kitai. Broliškos valstybės kimbasi į didžiausią gyvą grandinę ir kartu kovoja už laisvę. Jei Ukraina nėra legali valstybė, jei Ukraina yra Rusija, vadinasi valstybėmis nėra ir Sakartvelas, Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija ir Moldova. Todėl padėkime Ukrainai, skleiskime žinią ir kartu eikime iki pergalės. Slava Ukrainai! Herojam slava! Teksto autoriai – Goda Raibytė, Domas Raibys. Konsultuojantis ekspertai – istorikė, docentė, daktarė Genutė Kirkienė, politikos analitikas Marius Laurinavičius, politologas Linas Kojala.